Tai labą vakarą visiems susirinkusiam, malonu Jūs matyti. Kaip jau buvo skelbta, šiandieną mūsų Lietuvos nacionalinėje Martyno Mažvydo bibliotekoje pirmą kartą visuomeniai pristatoma nauja knyga Juozo Budraičio teatrinis likimas. Turiu dar patikslinti, kad šių metų Vilniaus knygų mugėje vasario 21 dieną su šia knyga galėjo susipažinti Vilniaus knygų mugės lankytojai. Tai buvo pirmoji mugės diena, tai buvo daug bibliotekininkų tą dieną knygų mugėje. Ir jie tada galėjo susitikti ir su knygos autoriu, ir su gerbiamu aktoriumi. O šis mūsų vakaras vyksta 19-osios nacionalinės Lietuvos bibliotekų savaitės metu. Trumpai anonsuosiu, kad knyga apie Juozą Budraitį teatro scenoje parašė humanitarinių mokslų menotyros daktarė Daiva Šabasevičienė, teatrologė, kuri jau dabar pripažinta kaip daugiausia rašanti kritikė. Ir iki šiol ji yra išleidusi knygas apie visiems mums gerai žinomas teatro asmenybės Joną Vaitkų, Valentiną Masalskį, Regimantą Domaitį, Faustą Latėną. Ir šiais metais pasirodė ši nauja knyga, kurią šiandien ir pristatysime. Apie monografijoje išsamei pristatoma Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureato aktoriaus Juozo Budraičio teatrinė kūryba ir vaidmenis, sukurtus 1979-2018 ir aplinkybės paskatinusios garsų kino aktorių ateiti į teatrą. Šį vakarą papasakos knygos autorė ir pats knygos herojus. O aš tik noriu pasakyti dar, kad šis vakaras mūsų bibliotekoje tikrai neatsitiktinis. Jį surengėme dar ir todėl, kad gerbiamas Juozas Budraitis yra ir buvo ir yra didelis tikras knygius. Taip aš galiu pasakyti, todėl, kad pati mačiau ir daugelis mūsų matė jį visada besilankantį Vilniaus knygų mugėse, dar tais laikais, kai atvažiuodavo į jas dešimtmetį Maskvoje atstovaudamas, ambasadoriaudamas kaip Lietuvos kultūros atstovas, ir tikrai matydavom jį su sunkiausiais nešuliais einančiais per mugę. Ir taip pat žinau tikrai, kad visada Juozas labai džiaugdavosi, kai į Maskvą iš Lietuvos atvažiuodavo arba būdavo siunčiamos siuntos knygų į Baltrušaičio namų bibliotekai. Tai tikrai žmogus susijęs su biblioteka, su knyga, ir kaip jis pats prisipažino, jog gyvendamas ne tik tarp knygų, bet kiekvieną dieną skaitydamas jas, lygindamas, prisimindamas ir vėl grįždamas prie savo artimų autorių, jis tokiu būdu malšino didžiulį pažinimo troškulį. Dar tik anonsuosiu, kad knygos išleidimą dalinai finansavo Lietuvos kultūros taryba, o išleido Rašytojų sąjungos leidykla, kuri jūsų dėmesio jau sulaukė ir po renginio laukia įsigyjant knygas. Tai dabar mikrofonas knygos autoriai ir herojui. Labai ačiū bibliotekai, kuri mus pakvietė. Taip pat labai ačiū Rašytojų sąjungos leidyklai, kuri taip pat pasiūlė leisti šią knygą. Ir esu pilna visokių įspūdžių ir norėčiau su jumis apie labai daug ką pasidalinti, bet negaliu šalia gerbiamo Juozo sėdėdama kalbėti pirmą. Dėl to norėčiau nors porą minučių suteikti jam žodį, o po to būtinai papasakosiu nors mažą dalį, ką ketinau jums šiandieną papasakoti. Tai būtent, kalbėkit, aš patilėsiu. Tiek daug čia apie mane prirašyt ir tokį protingą padarėt, ir genialų, ir talentingą, tai jūs pakalbėkit toliau. Ne, žinokite,
truputėlį jaudinausi dar ir dėl to, kad šiandieną sąmoningai nieko nekviečiau, nes galvojau, kad tikrai susitikti su 20 amžiaus ir 21 amžiaus gigantų aktoriumi yra didžiulė, didžiulė dovana mūsų visai Lietuvai. Dėl to šiek tiek pergyvenu, kad mes susirinkome. Labai džiaugiuosi jumis, nes kuo mažiau, tuo tam tikra prasme yra geriau. Ir patys ištikimiausi turbūt ir yra tie, kurie ateina tikrai vedami tokio tikros smalsumo ir pagarbos. Bet žinant, kiek Juozas Budraitis sukūręs visą didžiulę teatrinę kultūrą, tai įsivaizdavau vis dėl to, kad mes dar negyvenam tokioj būrų visuomenėje. Tai dėl to šiek tiek ir gailiuosi. Šiandieną man yra didelė šventė dar ir dėl to, kad salėje taip pat vat, yra gerbiamo Juozo žmona Vita, dėl to galėsiu dar ir dar kartą prisipažinti meilėje, ko jinai dar nėra gal ir girdėjusi ir toje knygoje. Nes aišku, man šiandieną kalbėti šalia jūsų visų ir šalia mylimo Juozo Budraičio dar dėl to yra brangu, kad tai yra susijęs su mano visų gyvenimu. Ir aš niekada netikėjau, kad galų gale aš prieisiu prie tokio finišo, nes jau nuo kokių 90-mečio pabaigos buvo didžiausias mano herojus gyvenimo, buvo Juozas Budraitis. Bet kadangi taip auklėjo akademikai Rusijoje, nes Peterburgė studijavau teatro akademijoje teatrologiją, kad mes neturėjome galimybę susipažinti, mes taip buvom auklėjami, kad mums reikia tik juos stebėti. Ir tas stebėjimas peraugo į tai, kad aš susikoncentravau į kiną ir, žodžiu, nesinorėtų pasakoti viso gyvenimo, bet tik tai atsitiko irgi lazda, sako, turi du galus. Per visą tą polifoniją, kuri supa mūsų visus ir kiek darbų ir kiek visko sukosi ir taip pagrindinis herojus liko lik ir, kaip sakyti, neprižiūrėtas, nes buvo labai daug jam jausmo. Grįžus į Vilnių, aišku, natūralu, kad vienaip ar kitaip susipažinau su juo ir atsitiko vėlgi kažkokia nedrasa, gal čia ir iš gerbiamo aktoriaus pasisėjo, kad trūko kažkokios tokios inspiracijos ir dėl to ypatingai džiaugiuosi, kad Saulius Repečka, būdamas vienas iš įdomiausių vertėjų, geriausių vertėjų ir vienintelis, kuris šiandieną gali versti Šekspyrą į lietuvių kalbą, vienas iš intelektualų, jisai pasikvietė ir būtent pasiūlė leisti pas jų leidykloje knygą. Tai man buvo tokia, tikrai yra likimo dovana, kuri po tiekos metų visokių išgyvenimų. Bet ta knyga, kuri išėjo, ji yra tik tai maža dalis. Nežinau, kas po mirties ir kada ką sudegins ir išmes, nes mano namai tiesiog yra užversti. Aš netgi ką be paimčiau, visur yra Budraitis. Ir nuo to truputėlį jau net nežinau, kaip ir elgtis. Net vakarį ieškojau tušio susivinuko, pasiėmiau, suprantat, yra viskas apie Budraitį. Ir visą tai nieko nėra knygoje. Tai kai truputį jaudinausi, tai vyras net ir sako, tai tu tiesiog paskaiti, ko dar nesudėjai. Tai čia to, žinot, čia gali apie Juozą kalbėti dėl to, kad Juozas yra ne vien aktorius, galingas aktorius, jisai dar yra ir mūsų didžiulio teatro sistemos, kaip sakyti, yra tam tikro aukso amžiaus pabaigos įrodymas. Nes dabar teatras apsisuko į tokią pusę ir taip viskas pasikeitė, kad mes turime tam tikrus sisteminius tokius dalykus, kaip režisūra, aktorinį meną, kurios brandolį vienas iš jų ir sudaro gerbiamas Juozas Budraitis. Tai įsivaizduokite, kaip teko gyventi, kad mes, reiškia, būdavo į Vilnių nugrįžti, numeti krepšelį ir net nepasisveikini iki galo ir važiuoji į Kauną, kad galėtum susitikti su juo scenoje. Mano profesija tai tikrai buvo susieta visiškai su jumis ir tai dėkoju tikrai likimui. Ir aš jums gal netgi kažkada jau visai neseniai, kai ta knyga buvo rengiama, net ir prisipažinau, kad net kai susipažinau su savo vyru, tai aš per daug supratau, kad nereikės vaikščioti pasimatymus, nes jo buvo ženklai tokie patys kaip jūsų. Jis buvo drakonas varstyklės ir man buvo aišku, kad tai yra tai, ko man reikia. Ir kažkaip tai va taip
Ir buvau ir iki šiandieną, man Juozai labai nemalonu gyventi, nes tai, ką jūs pasakot, arba interviu, arba ten žodžiu, arba ten labai retai telefonu, atrodo, kad taip, vat ir aš taip galvoju. Man sutampa Apolinera, sutampa ten, nežinau, broliai Gonkūrai, tapytojai, visi tie. Tas pasaulis, kuris jūs supa, man visiškai yra, atrodo, kad mes kažkokie kaip sielos broliai būtume. Ir vat iki dabar visą tai tęsiasi. Kaip ir yra. Tai va. Tai grįžtant vis dėlto į mano šitą monologą, aš tiesiog atsiprašau už tokį impulsyvumą ir būtinai dar kažką papasakosiu. Bet šiandieną tikrai susirinkome dėl jūsų ir dėl to norėčiau, kad dar mums visiems kažkaip kiekvieną kartą tai yra nenobodu klausytis jūsų vieno ar kito prisiminimo. Tai ta trajektorija, matyti, jums jau yra įprasta, tai jeigu galėtume grįžti pačią jūsų pradžią iš šaknis ir norėčiau jūsų, jau tiesiog knyga vis tiek, jūs ją perskaitysite, kurie neįsigijote, matyti iš bibliotekų paimsite, tai čia nereikėtų kartoti tam tikrų dalykų. Šiandieną norėtųsi dar kartą pasidžiaugti gerbiamu Juozu Budraičiu ir matyti, pasikalbėti kiek įmanoma artimiau apie tam tikrus tokius dalykus, kurie yra būtent žmogiški. Tai šiuo atveju, kaip aš jau ir prisipažinau, kad jūs esate žmogus, kuris suformavote net ir mano likimą, ir mano profesiją, aš norėčiau paklausti vis dėl to, kaip jūs gyvendamas ir būdamas savo vaikystėje, vėliau jaunystėje, į ką jūs daugiau kreipiate dėmesį, kokie jums buvo aktoriai, vat, netgi būtent teatrinėje palaukėje, ar jūs juos kažkiek sekėte, ar ten klyjuodavo ant sienų kažkokios, žinot, iškarpas iš tų žurnalų, nesgi buvo periodas, kai visi labai žmonės kažkaip gerbdami aktorius, dėl to iškarpas visokias darydavos. Ir įdomu, kaip jūs, ar jūs turėjote nors panašią kokią nors aktorę, vat, kurie jums panašiai imponavo, kaip jūs man. Tai būtent jūs man dabar užkrovėte tokią didžiulį naštą ant pečių, sakydama, kad aš suformavau jūsų gyvenimą, tai aš dabar galvoju, jeigu nebūčiau formavęs, gal būtų visai kitaip buvę ir daug geriau. Tikrai ne, jau vien tai, kad su Helmutu Šabasevičium gyvenu, tai yra didžiulė Dievo dovana, tai dėl to tikrai. Ačiū Dievui, kad bent jau taip. O šiaip jau, žinoma, vis tik tai malonu, kai gerų žodžių sako, kaip ten bebūtų, bet nugirsti gerus žodžius ir gražius, labai smagu. O šiaip tai, nežinau, aš kažkaip tai apie aktorius profesiją niekad nemaščiau, niekad negalvojau ir man jokio įspūdžio nedarė. Galbūt neteisybės, sakau, vieną įspūdį man yra palikęs teatras, tai būtent Klaipėdoje, kai gyvenau su tėvais, tai mama mėgo teatrą, mane nusitempė per jėgą į Klaipėdos dramos teatrą, žiūrėjome kokią tai pjesę, autoriaus neatsimenu, vadinosi Angelo. Kieno tai pjesė, sunku pasakyti, dabar galima atsekti turbūt. Ir kas man labiausiai ten patiko, tai būtent apšvietimas. Nepaprastai įspūdį paliko šviesos, jų labai buvo daug, labai įvairių, labai spalvinga viskas buvo ir labai man tai patiko. O būtent šviesa, būtent spalva, nes spalvas mane visą laiką veikia nuo pat vaikystės. Mano didžiausias pomėgis buvo teplioti, piešti. Piešiau mokykloje visiems savo klasės draugams, kad jie gautų penketus albumus. Ypatingai gražiai piešiau tokiai šimkutei, kuri man labai patiko, tai aš stengiausi jai nupiešti geriausiai. Bet kai pažiūrėjau Andželo, tai mama paklausė, nu, kaip tau patiko kancleris aktorius? Sakau, nemačiau, aš mačiau tik tai spalvas ir garsus. Ir taip pat, kai nuėdavom į bažnyčią Švėkšnoj, jau gyvendami,
tai mane labiausiai jaudino vargonų garsai. Ir ypatingai, kurie jau tokie stiprus, tai šaltoj bažnyčioje vis tik tai pakildavo į padangės ir būdavo šilta vidui ir labai malonu. Na, o aktorių aš tik tai atsimenu, kažkaip būdavo kioskeliuose pardavinėjami atvirukai tokie, nelabai išraiškingi, bet šiokie tokie buvo jau tuomet. Tai atsimenu, kad man į rankas kažkaip pateko Kęstutis Genys. Po to dar kažkas tai iš tų Bratkauskas atrodo ir dar kažkas tai. Tai ir su teatru tik tai galiu pasakyti, susipažinau, nu ne su pačiu teatru, o su tam tikra atmaina teatro, tam tikra saviveikla. Tai mokykloje Pintveris mokytojas statė Sajos Silva studentauja. Man kažkokį vaidmenį paskyrė, aš ten landžiau po stalu ir labai smarkiai stengiausi ir publika juokėsi. Tai man labai patiko. Ir tuo džiaugiausi. Po to mes nuvažiavome į Klaipėdą žiūrėti profesionalaus spektaklio Silva studentauja. Tai mokyklos nuomonė buvo, kad aš geriau vaidinau. Tai čia mano toks pirmas susipažinimas su vaidyba, teatrinė vaidyba. Kinas labiau buvo įstrigęs man į pasąmonę. Galbūt ne dėl to, kad aš ten norėčiau dalyvauti, bet tiesiog man patiko tas vaizdas, kurį aš galėjau stebėti, žiūrėti, džiaugtis. Dar Klaipėdoje gyvendamas, tai atsimenu, pirmą verslą pradėjau vykdyti, tai supirkdavom Tarzano seansų bilietus ir po to, kada didžiulės eilės nusidriekdavo kinoteatre Kapitol Klaipėdoje, dabar Švyturys, tai mes tos bilietus spekuliacinę kainą parduodavom. Na, tai mes buvom spekuliantai, bet dabar tai būtumėm verslininkai. Tai ir taip gerokai užsidirbdavom už tos bilietėlius, o Tarzanas buvo ypatingai populiarus filmas ir jų tų serijų buvo labai daug, taip kad mums labai sekėsi šitą verslą vystyti. Po to atsirado dar vienas versliukas, bet jau toks gal paties meno pažinimo, kino meno pažinimo versliukas. Tai reikėdavo iš Kapitol per Montes gatvę iki tilto, per tiltą, ten buvo per Dangės upės tiltą, buvo kinoteatras Tėvynė. Tai vieną šitą dalį rodo, suka, ją pabaigia, atiduoda tau į rankas ir bėgte tenai neši į Tėvynę. Tą dalį turėjau suka ten. O iš ten neši kitą, reiškia. Žodžiu, tokiu būdu tai plaksidavai, bet už tai galėdavai pasižiūrėti visus filmus nemokamai. Tai čia buvo irgi didelis malonumas ir tokia, sakyčiau, gal pirmoji pažintis su kinu. Nes tada, sakau, man pateko atvirukai ir Bratkauskų ir visų kitų, būtent per tą kino teatrą ir vieną ir kitą. Na ir po to jau persikėlus iš Švėkšną, tai tas menas ir toliau mane šiek tiek jaudino, no, sakyčiau, dėl to, kad galėjai kažką tai pasižiūrėti. Bet svarbiausia, kad atsiranda jau tam tikras veiksmas, jau ūktelėjau šiek tiek ir mes su draugais ateidavom į kino teatro salę, kuri visada būdavo šalta, žinoma. Tai sėsdavom į paskutinę eilę, pasiimdavom savo tos parkeriukus, o parkeriukai būdavo toks vamzdelis, vienam gale pieštukas įkišamas, kitam gale plunksna. Tai per pamoką ištraukė, apsukė, reiškia, plunksna gaunasi, o vėl sukiši ir gaunasi toks vamzdelis nedidukas kišeniai. Tai ištraukė plunksną ir pieštuką ir gaunasi toks triubelė. Tai prisikramtom popieriukų ir iš paskutinės eilės šaudome. Tai būdavo toks smagus užsiemimas ir tuo pačiu dalyvavimas ir filme.
todėl kad seanso metu būdavo labai įdomių reakcijų iš tų, kurie sėdėdavo priekinėse eilėse. Na, turiu pasigirti, kad mūsų niekaip nesugebėjo atpažinti, kas čia tokie šaudo, bet sekėsi mums. Tai tokia mano pažintis su kinu. Tai vėliau jau žiūrėti jūsų visą tą brandą, tai esate ir pasakęs, kad evoliucija baigėsi tuo, kad jau susijungėte kažkada su amžinatilsi Vytautu Žalakevičium ir jisai iki pat mirties ir kažkuria prasme jūs persekiojo visą savo gyvenimą. Tai buvo jau, kaip sakyti, paprasti popieriukai, paprastos tos sielos, jis dėl to baigėsi tuo, kad susikūrė didžiuliai filmai, kultūros ir galų gale dabar mes turime didžiulę net ir kino istoriją, kuri taip pat yra susijusi su jumis. Bet kadangi buvau, kaip sakyti, aplinkybių veikiama, tai sustojau ties, galima sakyti, tik tai jūsų teatru. Truputėlį tokia introdukcija yra tas iš kino į teatrą ir šioje knygoje šiek tiek yra apie tai rašoma. Bet gal tada daugiau pašnekėsime vis dėlto apie teatrą, kurio jūs nekenčiate. Nes jum repeticija tai yra kančia. O iš tiesų tai laikau jūs iki dabar geriausiu aktorium ir turiu svajonę, gal dar padovanosite vis dėlto, gal apsisuks taip, kad mes dar sulauksime jūsų ne tik, reiškia, krepo grįžtančio, bet dar ir mano būtų svajonė, tarkime, Richardo antrojo, kažkoks vienas kitas monologas iš pirmo ar paskutinio veiksmo labai labai gražus monologai, kur manau, kad yra ir kostiumai išlykę. Manau, kad gal dar atsitiks tokia šventė Lietuvoje, kad galima bus jūs pamatyti sceną. Tai nelabai galėčiau konkuruoti su Anu Richardu antruoju, todėl kad man tada buvo daug mažiau metų, o dabar jau gaučiausi turbūt Richardu antrojo, galbūt net senelis. Nu, bet vis tiek manau, kad jūsų balsas vis tiek yra kažkoks vidinis, nes jūsų šiaip balso tembras nepasikeitė, beje. Negali būti. Nu, tikrai ne. Jūs visą laiką truputėlį taip kniaukėte, groteskavote. Nu, tai aš visą laiką gergžiančiai kalbėjau. bet jūsų tas tikrasis balsas yra visai kitoks. Kai jūs sakote tekstą, vat būtent iš to gergždėjimo išlenda tekstas. Čia yra labai irgi įdomus dalykas. Čia toksai visiškai unikalus aktorystėje atvejis yra. Tai kai iš gergždėjimo į falsetą perėni, tai gal tai raiškiau šiek tiek girdis. Bet dabar norėčiau gal dar taip, kadangi jūs esat garsus humoristas, nors iš pažiūros liktai labai ir toks nepasakytume, bet jūsų humoras iš tiesų yra unikalus. Tai gal dar prisimintume pačią pradžią ir pavyzdžiui jūsų 79 metų periodą, kada jūs buvot pakviestas Vaitkaus į Kauno dramos teatrą ir kai jūs maža to, kad jaudinotės ir ten visa ta įdomi istorija jūsų, kaip jūs dėl tų repeticijų, kas tenai vyko, bet man tai įsidėmėjo du tokie dalykai, kaip tarkim, jūs apsiverkėt, kai, reiškia, dėl Solneso vaikų perskaitęs pjesę, arba po to, kai jau vaidinote Šarūną, ar ne, ir atėjote į sceną ir pamatėte, amžinatilsį irgi Antaną Gabrieną sokiniais ir pagalvojote apie 12 amžių ir kodėl Gabrieną sokiniais stovi. Žodžiu, tokie jūsų kažkokie prisiminimai yra labai įdomus, tai vat gal dar prisimintumėt vieną kitą detalę mums šiandieną, pačios pradžios jūsų tų pirmųjų didžiųjų vaidmenų, kaip ten viskas vyko su jumis ir tokia fizinė prasme ir metafizinė prasme, ką jūs išgyvenote, kaip jūs iš visi lipote į tą teatro visą vandenyną, va taip kažkaip patvažiavęs. Kažkada Aleksaitė, Irena Aleksaitė, va garsi kritikė, ji rašė apie jūs tekstą, pamenu net pavadinimą, kad vienintelis aktorius, kuris atvažiuoja, įsivaizduojat, Juozas Budraitis, netgi aš jį iš viso laikau modernizmo, Lietuvos aktorinio meno modernistų, tokios kaip ir pradininkų. Bet jeigu žiūrėti netgi tokiu kažkokiu,
kaip sakyti, socialinį veiksmą, tai jūsgi buvote pirmas aktorius, kuris tą visą sistemą suardėte. Jūs pirmas, kuris įvažiavote į repertuarinio teatro trupę, kaip taisgi buvo laikai, kada niekas iš pašalies lyg ir nosies neturėjo teisės kištis. Maža to, jūs važiavote iš Vilniaus. Ir Irenos Aleksaitės straipsnė taip ir vadinosi kažkaip tai. Juozas grįžta vakare ir kai jau nevažiuoja transportas, jisai, žodžiu, pestute eina namo į Čiurlionio gatvę ir kažkoks tai toks, aš verkiu ir galvoju, velnės, o kad aš našlaitė irgi einu pėsčia namo paskui Juozą ir apie mane taip kažkaip tai net buvo Juozas, bet iš tiesų tai, suprantat, čia, kaip sakyt, tokios patirtis, kad jūs buvote tikrai tuo metu garsus net ir tuo, kad ryžotės. Dabar tai aktoriai gali vaidinti vieną dieną Klaipėdoje, kitą dieną Vilniui, į Kauną nulėkti, žodžiu, tapo kaip ir norma. Bet vat, mes visi čia, kurie susirinkom, tai matyt, tikrai mename tuos laikus, kurie buvo visai kitokie ir jūs buvote toks laužytojas visų tų ledų. Kitoks, tai va, Adomaitis čia labai aiškiai pasakė, kur čia dabar yra, kuris čia rašo. Budraitis savo mokslis artistas, kine tokio ir reikėjo. Vytautas Žalakevičiui pasiūlė antrąją režisierę, Girbus Reginą Vasiulėtį, nu tai viso neskaitysiu. Mūsų, kurie mokėsi toj srity, teatrinė srity, jo vaidyba buvo siaubinga. Tiesiog nepakenčiama. Į jokius rėmus netelpanti, bet transliuojanti tam tikrą žinę apie vaizduojamus personažus, ir įtikinantį. Jis viską siaubingai pervaidindavo. Bet pervaidinti aš nelabai gal ir galėjau, nes aš nežinojau, kaip tai daryti. Tai, bet kai pasižiūri ekrane, tai yra tai, ko reikia. Ir kaip šį fenomeną galima būtų paaiškinti. Jis nieko neturėjo, ko mes mokėmės, ko mes siekėme. Kartu vaidinome spektaklį Žuvėdrą, kiekvieną savaip kūrėme personažus. Režisierius Jonas Vaitkus, būdamas geru režisieriumi, kažkaip sugebėjo mus apjungti. Galiu pasakyti tai, nuostabus aktorius. O. Tai, žinoma, iš Regimanto susilaukti tokio komplimento, tai jau nemažas nuopelnas. Aš jį kalbinu dėl to, kad jis vis tiek yra mūsųse laikomas kaip jūsų broliu. Vis tiek nukinė, jūs ten nu, tiesiog buvo. Broliukas, aš atsimenu, mes turėjom susitikimą archyvose, centrinėm archyve. Susirinko visas archyvas pažiopsoti tos du broliukus. Ir na, mes daug kalbėjome, ten labai ilgai mes kalbėjomės ir paskiau buvo klausimėlis toks. Čia visi kalbėjo apie jūsų panašumus, bet pasakykit, koks yra skirtumas tarp jūsų. Pasakykit bent vieną skirtumą. Tai mes tylim, nes labai sunku susigaudyti, kas čia iš tikrųjų mus turėtų skirti. Knygas mėgstam skaityti abu. Abu tokia išlaikyti. Nu, kas čia? O skirtumas toks. Galų gale aš iššokau pirmas ir sakau. Vienas skirtumas yra tikrai tarp mūsų labai ryškus ir žymus. Tai būtent aš paskambinu Adomaičiui kartais bereikalo visiškai net šiaip savo. Paimu paskambinu, kaip tu gyveni, kaip tau sekasi, ką tu veiki ir taip toliau. O Regimantas man niekada bereikalo nepaskambino. Tai tokį skirtumą aš pastebėjau, Regimantas paraudo labai smarkiai, ilgai tylėjo, sako, ar tikrai. Sakau, tai taip, Regimantai. Tai po to kitą dieną jau grįžau namo ir turbūt sekančios dienos popietės skambina Regimantas Adomaitis. Ir labas, sako, Regimantai, norėjai pasakyti man ką nors. Nu tai matai, tu sakai, kad aš tau bereikalo neskambinu. Aš tau šiandien skambinu bereikalo, kaip tu gyveni. Bet tai buvo vienas iš tokių gal kelių atvejų.
tai, bet tai nereiškia, kad tarp mūsų nėra ryšio. Ryšys tarp mūsų yra ir mes visada jaučiam vienas kitą taip per atstumą. Tai va, bet į jūsų šitą labai svarbų dalyką, ką jūs pasakėte dėl Adomaičio, aš noriu, šito susivinėlio dar radau tuščią lapą ir užsirašiau, vėlgi man labai pasirodė tikslės mintis, tai būtent Šarūno Bardo ir Sverdijolo. Arūno Sverdijolo, atsiprašau. Kaip Bartas sako, sunkiau išlaikyti save, jisai, žodžiu, labai ko neveikia aktoriaus profesija, iš tiesų, kaip jie rengiami, kokie jie zombiai tampa. Ir ten yra puikus jo tekstas. Beje, tai buvo paskutinis rengtas toks mini interviu, kur per metus laiko tariausi su juo dėl jūsų ir vis dėl įvairių priežasčių kėlėsi, kol galų gale teko į miškus važiuoti. Be televizoriaus važiavau, bet, žodžiu, norėjau pakalbinti. Ir po to jau ta knyga tikrai buvo paleista į gamybą. Tai man patiko labai labai, tai dėl to, kad sunkiau išlaikyti save, savo širdį, tą centrą, tą taškelį, kuris visą laiką būtų atrama. Tai kiek vat jūsų buvo vaidmenų, tiek ir buvo tas tikrumas, ta širdis, kur visą laiką jūs išlikdavot Budraičių, nes yra aktorių, kurių tu po to ir negali pažinti, bet ta prasme, jie yra įvairūs, geri, blogi, bet kažkaip ta žmogiškumo faktorius lieka lik ir antrame plane, arba mes apie tai iš viso negalvojame. Tai jūsų atveju vat, visą laiką gali atpažinti ne tik personažą savyje, bet dar būtent ir jūs. Ir čia yra labai svarbi mintis. Ir Sverdijolas, kur irgi pasakė labai tiksliai, kad nežinau, ar jis geras aktorius, net negaliu pasakyti, ar jis apskritai vaidino. Jisai kalbėjo apie Krepą ir peraugo, žodžiu, vis tiek Sverdijolas, analizuodamas jūsų tą didelį vaidmenį, žodžiu, pasakė, kodėl vis dėlto tai yra galinga, dėl to, kad vadinčiau tai piešinio tikslumu. Tai man kaip teatrologijai, tarkim, vat, šie dviejų žmonių tokie patikslinimai, iš ko susideda jūsų aktorinis menas, būtent menas, o ne šiaip aktorinė profesija, vat, yra kaip ir vis dėlto tokia maloni dovana, toks papildymas, tai kad aš tikrai nu, neklėdėjau ir neprisigalvojau, kad jūs esate galingas aktorius. Ir iki dabar, pavyzdžiui, kai kalbam apie mono teatrą, apie mono dramą, mes visi suprantame, kad Lietuvos teatro istorijoje tai vis dėlto tą mono dramą sukūrėte jūs. Nes jūs buvote žmogus, kuris, reiškia, atėjote į didžiulę sistemas, į didžiulius spektaklius ir sugebėdavot šalia galingiausių aktorių, kur Kauno teatras iki dabar kaip ten nebuvo nesmenybė, atsimenate, visi aktoriai buvo didžiausios asmenybės. Tai tarp jų visų jūs sugebėjote sukurti dar sistemą sistemoje. Ir kai pagalvoju, pavyzdžiui, peršokant į kitą temą, sakykime, valstybės temą, netgi šiandieną žiūrėti, kas vyksta, tai aš suprantu, dėl ko taip yra, nes, pavyzdžiui, tuo metu jūs kūrėte, galima laikyti tokią žmogus ir visuomenė, reiškia, jūs buvote herojus ir istorija. Tai tas herojus buvote jūs ir visi vaidmenys, kurie buvo kuriami vienam ar kitam spektaklį, vienoje ar kitoje medžiagoje, buvo jūs sukurdavot herojų. Ir dėl to va tikėjome mes istoriją ir mes tą valstybingumą galėjome kurti Lietuvoje, kaip sakytai, link nepriklausomybės. Tai buvo visai Lietuvai labai svarbu. Nes dabar, pavyzdžiui, tas herojaus nebuvimas, tai nėra tam tikra, jūs sakyt, meno nu, tendencija ir kryptis, kad mes einame į vieno buto istoriją, į kažkokio vieno vyro istoriją. Mes dabar kažkaip mums laikmetis tarytum susiformavo, kad jau mums tai neįdomu. Bet tikrai noriu jums pasakyti, kad čia yra laikmečiai taip savo nu, nesiformuoja, tai priklauso nuo asmenybių ir nuo herojų. Pavyzdžiui, jeigu būtų tokio mastelio mąstytojai ir taip tokia išraiška, bet Varnas labai tiksliai irgi apie jūs pasakė,
yra tam tikrų šalių, kur, sakykime, tokių galingų aktorių jų net nėra kur dėti. Nu, iš principo, nu, susiformuoja laukas tokių įdomių aktorių ir vat, jie sulaukia tam tikrų amžiaus ir jie kaip, vat, o Lietuvoje taip atsitiko, kad net iš viso nu, neliko. Vienas kitas mirė ir mes pamatėm, kad mūsų mažoje šalyje kaip ir nu, nėra. Tai vat, aš grįžtu į tai, kad šiandieną tarp gerų aktorių vis dėlto kryptis yra visai kita, tokių herojų kaip ir nėra, kas galėtų suvaidinti. Ir dėl to mes ir to tikėjimo neturime. Ir kaip Tuminas sako, kad aktorius yra visuomenės balsas, tai jūs man nu, pasakykite, kas šiandieną yra visuomenės balsas. Mes kalbam apie repšį kaip apie gerą aktorių, ar ne, bet mes lygiai greičiai analizuojam, sakykime, suicidinės problemas, dar kažkokias, bet jeigu kalbėt apie tą tikėjimą, nes aš taigi irgi, aš čia gal nu, nekoketuoju, bet aš kalbu apie jūs, kad aš nebuvau ta mergaitė, kur ten nu, norėjau po jūsų balkonų stovėti ten ir laiškus jums rašyti. Aš jumis tikėjau gal kaip ir tam tikrų tokių herojų, tai, nu, ir ne tai, kad romantiškai tikėjau, bet jūs nu, buvot kaip tautos tam tikras, pavyzdžiui, Solnesas. Tai įsivaizduoju, tai yra architektas, kuris kūrė. Tai yra poetas, architektas. Tai yra personažas, kuris tarytum suformuoja tai, kas tuo metu buvo kaip badas. Nes mesgi visi gyvenom tarp kažkokių tokių revoliucinių lozungų, kažkokios to šventės, tokios baisios. Ir staiga jūs pateikėte tokį gryną meną, kaip kažkokį va tokį vandens lašelį, kuris va tokiu stiklu bėga, va toks kaip besiblaškantis žmogus, kuris tiki tą oro pilimi, kurią jisai stato, ir tai yra, jūs įsivaizduojat, kiek tai žmonių galėjo va tokioj va gyventi per teatrą jausti, ir dėl to, va kaip jūsų tada tą minėjimą atėjo, va ir Nausėda, tai buvo tikrai, aš taip supratau, kad ką, prezidentai, tai jiem dėl ko yra sunku, dėl to, kad jie neturi žmonių, kurie tikėtų apskritai idealais, vat, neįmanoma ir Lietuvoje išrinkti bus prezidento dėl to, kad niekas nu, neįdomu šiandieną. Tai vat, yra, ir čia visa tai irgi yra tiesiogiai susiję ir su jūsų profesija, su jūsų vaidmenimis ir malonu, kad netgi filosofai, sakau, arba, kaip sakykim, Bartą, aš laikau vieną iš didesnių mąstytojų šiandieną, kuris tikrai labai, labai įdomus yra menininkas. Tai nu, visi rėmėsi jumis ir visi ir šiandieną laiko jūs labai didžiulių menininkų. Tai dėl to čia Domaitis nemokėjo pasakyti, nes jisai aktorius, bet jisai tikrai irgi jums nusilenkė iš tiesų labai stipriai. Matai, Vita, koks aš esu. Dabar žinai. Mes nežinau, mes galim peršokti netgi jūsų 14 metų Maskvą. Pavyzdžiui, gal žmonės nežino, nes gal daugiau prisiminimų, čia mes esam lietuviai, tai apie tą lietuvišką gyvenimą. Man, pavyzdžiui, labai labai didelį įspūdį paliko jūsų su Toporovu susitikimas. Esame bibliotekoje, gal galime pakalbėti tokia tema, bet visiškai ko žmonės tikrai nelabai žino. Bet, pavyzdžiui, apie Toporovą. O po to galime tiesiog vieną kitą klausimą ir kad mums užduotų publiką, ar ne? Nes mes čia tiesiog nu, apie visą kalbėti dešimtmečius, tai čia galima. Jūs dabar taip įdomiai kalbat, kad man net nesvesi nori kalbėti jau dabar. Jūs viską apsakote gražiai, aš dėmesingai klausau ir visą tai užrašius jau gautosi labai gražus kūrinėlis. Aš tikrai nežinau, ką aš turėčiau sakyti. Man atrodo, kad jau per savo gyvenimą tiek esu pripasakojęs apie save ir kaip man Vita sako, kad aš visada kažką dar fantazuoju. Ne vien tik tai, kas yra, ir dar dedu fantaziją. Na tai žinoma, kaip sakyti, yra visuomet taip, kad žmogus negali nesikeisti. Nu, vieną dieną atrodo taip, kitą dieną kitaip. Aš, tarkime, sapnavau čia prieš 3 dienas, kaip mano mūsų kaimynė per gatvę, tokia pagyvenusi, gerokai moteriškė, reiškia, tempė per gatvę
didžiulį akmenį, kuris yra atskilęs nuo šaligatvio mūsų pusėje. O taip iš tikrųjų yra mūsų pusėje nuo šaligatvio atskilęs bordiūras didžiulis ir jis klajoja po Čiurlionio gatvę, reiškia, tai pirmintai atgal, tai pirmintai atgal. Ir galų gale jis sustojo vėl prie mūsų namo. Ir aš matau, kaip ta moteriškė, prisirišusi virvę prie to akmens, tempia per gatvę į savo pusę. Ir aš galvoju, kam jinai tempia ten, taigi akmuo tai mūsų yra. Ir aš taip pagalvojęs prabundu ir klausiu Vito, sako, klasiko, aš jau seniai nematau, ar jinai kažkaip išnyko, jis nesimato. Bet šiandien pasakė Vita, kad jinai matė ją vaikščiančią. Ačiū Dievui, jinai gyva ir sveika. Tai, o kodėl aš pradėjau pasakoti? Tai dėl to, kad fantazuoju. Žinoma, tai prie to aš pridedu fantazijos kitą kartą, kai pasakosiu kam nors tą istoriją. Be abejo, kad bus pridėta dar kas nors prie to. Arba virvė storia, daug storesnė, arba ta moteris su kažkokiu tai sijonu, dar kaip nors kitaip. Bet tai turbūt yra fantazijos reikalas. Nu, žmogus visą laiką nori pats sau pasakyti kažkaip tai kitaip. Ir galų gale visuomet kiekvieną reiškinį žmogus apvarta iš visų pusių. Vienaip, kitaip apverti, pažiūri į tą pusę. Tai čia taip pat yra. Gali būti ir taip, gali būti ir truputį kitaip. Tai dėl to ir gaunasi ta fantazija. Ir man fantazijos labiausiai susikuria, kai aš lendu į savo kažkokius tai popierius, į savo, kaip aš vadinu, šiukšlyną, tai susikaupusi namie. Arba tarkim į stalčių, rašomo stalo stalčių. Vat tai ten yra fantazijos begalybė. Ten kažkokie keisti dalykai ten mėtosi stalčiuje. Bet kai reikia surasti tikrą gerą dalyką, tai niekaip tarp tų dalykėlių negali surasti, nes ten jų tiek daug yra visokių, kad to, kurio reikia, niekaip nesurandi. Ir paskui atsitiktinai, kaip tik tai pamatai, kažkodėl tai jis ištenda. Tai čia tie visi tokie keistumai, tokie tos detalės, tokie dalykėliai, jie... Kol nesufokusuoji dėmesio į juos, tai jų kaip ir lyg ir nėra. Ir tik tai smarkiai sufokusavus, gauni kažkokį tai efektą, kažkokį tai vaizdą, ypatingai stambų, gerą. Tai taip pat, kaip Daivutė sakote, kad nėra didelių aktų. Ir aš manau, kad jie yra, bet jų nesufokusuoja niekas. Mūsų dėmesio į juos niekas nesufokusuoja. Nėra to personažo, kuris sugebėtų paimti, tarkim, kažkokį tai aktorių ir sufokusuoti visą dėmesį į jį. Tada jisai išauktų žymiai, žymiai įdomiau, žymiai stipriau ir mes jį matytumėm. Dėl to čia tas reikalas toks yra, o tų fokusuotojų irgi turbūt yra ne taip daug gerų fokusuotojų, todėl kad juos ruošia vėlgi kažkas tai, kurie irgi nefokusuoja. Ir gaunasi tą grandinę, kai visi skuba ir visi galvoja tik tai apie tą centą, kuris barška kažkur tai piniginiai ir kuo daugiau tų centų sukrauti svarbiausia. Tai dėl to... Reikia bėgioti, reikia skubėti, vilka kojos maitina. Ir laksto po visas įstaigas, kur galima kažkokį tai grobį sugriebti. Ir dėl to susmulkėja žmonės. Ir tie fokusuotojai, kurie turėtų būti išryškinti tos tikrai tos stambius dalykus, jie taip pat užsiima to reikalų ir jiems nebėra kada fokusuoti. Jie galvoja tik tai apie gražų namą, apie gražios grindis, apie gražų baldą, dar ką nors, mašiną ir kažką kitką ir taip toliau. Tai nu, čia yra žmogiška turbūt ir suprantama, kad šiais laikais yra technologijų vystymosi amžiuje, taip viskas greitai skuba, taip viskas greitai juda, kad nespėjai nieko pamatyti. Mums dar pasisekė, kad mes kažkaip galėjom matyti žolelę, mes galėjom matyti gėlelę, kažkaip tai dar mes užuodėm ją. O dabar jau turbūt ir užuost nelabai užuodžia, nes tų kvapų nebėra, tos gėlės išaugintos dirbtinų būdų. Ir dėl to man gaila tos anukėlės, kurios susilaukiau kovo 3 dieną, kuri turbūt nejaus ir to, ką aš jaučiu, arba ką mes jaučiam dar.
Tai čia jau taip yra. Bet nežinau, kam čia aš orą virpinu, galbūt Daiva, jūs čia įdomiau, ką nors pasakysite. Labai įdomiai kalbat, bet to čia galiu jums pridėti, sakydama, kad stebėti gyvenimą reiškia jaudintis dėl ieškomos tiesos. Ir dabar galvoju, ar čia jūs pasakėt, ar aš? Čia, tikriausiai aš, jūs. Ne, bet čia kažkaip vis dėl to, matyt, norėjau galvoti, kad mes pakalbėsim dar ir apie fotografiją. Galvot ir galvojot. Apie fotografiją, aš tiesiog nežinau, jūs visą laiką esat stebėtojas, jūs netgi kai vaidinate, lik stebite. Visą laiką tas stebėjimas ir tos tiesos ieškojimas ir tai, ką dabar vat sakėte, tai vat vis dėlto čia nėra fantazija, čia yra norėjimas objektyvumo ir vėlgi gal tai susiję su jūsų dar viena ta profesija, ar ne, juristo profesija, kad nu, kažkaip vis dėlto... Jūs esate tikrai toksai, nu, kaip mokslininkas, tikras mokslininko tipas. Tai va dėl to daug jūsų vaidmenų yra tokių, netgi kaip jokingai skambėjo, kai kažkada pasakojote apie tai, kaip jums liepia vaidinti, pasiūlė vaidmenį zoologijos parko direktorius, ar ne, kaip apie gulbės, ten kažkoks apie scenarijus. Tai, nu, tokia visą laiką jumise yra du pradai. Vienas dalykas, kad jūs esate... kaip ir direktorių gali matyti kitą dalyką, kai matai jūs tokį visiškai, kaip sakyti, jautrų žmogų. Ir vat, matyt... ne, ten dėl to zoologijos sodo direktorium, dėl to, kad ten jis bendravo su gulbėmis, o su gulbėmis nelabai ką pasišnekėsi. Tai dėl to ir teksto nebuvo. O kai teksto nebuvo, tai tarybiniam kine Budraitis labai tikdavo, nes atseit pagal kažkieno įsireiškimą jis labai gerai mokėjo žiūrėti ir išreikšti nekalbėdamas kažkokį tai jausmą. Netgi turbūt žinote, tas buvo Budraičio tylėjimas, toks terminas buvo oficialus. Rusiškai skamba taip, velykį malčialnik, kaip tai išversti, žinau. Tai tokį prikabino amplua, bet nuo to amplua, žinoma, pabėgau. Prašom, atsisėskit visi tikrai, nes yra vietų, bus mum irgi jaukiau, atsisėskit. Taip. Nu, pirmiausiai sufokusavo tai Žalakevičius, žinoma. Jis, nu, aš nežinau, kaip jis sufokusavo, bet matyt taip sufokusavo, kad kiti pastebėjo. Aš pats gal nelabai, bet mane pastebėjo. Ir dėl to, kad po filmo niekas nenorėjo mirti, tai siūlymams nebuvo trūkumo. Tų siūlymų galybė susilaukiau įvairiausių. Ir sunku net buvo pasirinkti kartais, bet na, ne viskas mane tenkindavo tuose, ką siūlo reikaluose. Dėl to, kad ta ideologija, kuri tuomet buvo, ji buvo tokia savotiškai cenzūruota, kad negalima kažko tai rodyti, tarkim, negalima kažkaip tai kitaip kalbėti, kaip, nu, kaip standartas, kaip gostas, tas vadinamas kokybė, ženklas, reiškia, tam tikrose rėmose turi būti ir ne kitaip. Kodėl, pavyzdžiui, negali mokytojas laikyti rankos kelnių kišenėje? O negalima buvo, dėl to, kad negalima. Tai, bet paaiškinti niekas negalėjo to paaiškinti, kodėl taip. Tai visą laiką tie patys dalykai būdavo ir visose smulkmenose kažko negalima. Tai dėl to tie personažai išeidavo truputį vienspalviai ir beveik visi panašus ir, na, tik tai išsiskirdavo tie, kurie, nu, galbūt taip, kaip man pasisekdavo, nekalbant kažką pasakyti. Tai gal tuomet jau šiek tiek kažkoks kitoks gaudavai. Bet už tai niekada man nesiūlė tarybinio žmogaus. Man visą laiką siūlė kažkokius tai užsieniečius, vokiečius, prancūzus, žurnalistus, milijonierius ir visa kita. Tai galbūt dėl tos priežasties. Taip kad
Ir vėl aš bereikalo čia pasakau. Ne, labai viską tiksliai pasakėte. Ir dabar būtų net įdomu paklausti. Fokusavimo, tai aš atsiprašau, dar pridėčiau dėl jūsų to klausimo, kad ir Vaitkos fokusavimas buvo ypatingas dėl to, kad Vaitkos iš viso tai buvo tokia avantiūra. Net sakyčiau, kaip galima paimti, pakviesti žmogų į teatrą, kuris susiformavęs 40 metų, niekad nevaidinęs, staiga vaidinti Henriko Ibseno statytojas Solnesas, arba Krėvės Šarūną, arba Richardo II Šekspyro. O Vaitkus, kažkaip mes su juo studijavome kartu Maskvoje kino režisūrą pas Žalakevičių, tas pats, kuris mane fokusuodavo, jis pradėjo mane fokusuoti ir kaip režisierių. Tai tarp kitų jis pats pasiūlė man nusiimti to reikalo. Tai ten mes susipažinome su Vaitkum ir mes taip pastoviai sėdėdavom greta per paskaitas ir braižydavom ant bloknoto tokias figūrėlės. Aš braukiu, pasiunčiu jam, jis dadeda prie tos dar kažką, tai po to aš vėl prie jo pridedu savo, po to jis man vėl siunčia ir kol paskaita baigėsi, pas mus gaunasi didžiulis toks labirintas tų visų brėžinėlių, piešinėlių ir taip toliau. Aš buvau jos išlaikęs visus, bet kažkur tai jie man nuputė laiko vėjai. Tai ir jis taiga man pasiūlė statytoją Solnesą. Nu, aš pagalvojau pradžioje, kad jis juokauja, bet jis rimtai man liepė paskaityti, aš tą pjesę perskaičiau dėl to, kad man labai norėjusi pasižiūrėti, ką jis ten įžiūri ir matyti kažkokiu būdu lygina su manim. Nes aš kitaip neįsivaizduoju, kad aš galiu kurti kažkokį personažą, aš galiu tik būti panašus į kažką, tai, o ne sukurti. Aš nemokėjau kurti, aš nežinojau, kaip teatre kurti reikia personažą. Atitraukti nuo savęs, kad tai būtų, va, aš galvoju apie vakarienę, o personažas verčia žmonės verkti. Tai kaip tą sukurti? Tai čia yra mokykla. Mokykla, teatro mokykla. Rusiškai vadinasi licemierstvo, licedeistvo. O lietuviškai kaip išverskit, nežinau. Tai dėl to aš nelabai supratau, kaip tai reikia daryti. O Vaitkus man nieko nesako, jis tiesiog žiūri, ką aš darau. Bet aš dariau vienintelį dalyką, kurį aš mokėjau, tai būtent kalbėti objektyvui. Todėl, kad man objektyvas buvo šventas daiktas, Dievo akis, kurią aš atlikdavau išpažinti tam tikrą per savo išgyvenimus, per savo gyvenimo supratimą, per savo klaidas, per savo visokius nusidėjimus. Reiškia, aš bandydavau save teisinti per tą objektyvą, tuo pačiu įkraudamas tam personažui tas savybės, kurias aš kaip tik tai norėdavau pasakyti apie jį. Tai ta tiesa išlyzdavo per objektyvą ant juostos fiksuodavosi ir tokiu atveju kažkas tai ten registruodavosi. O teatre tai visai kitas reikalas. Ten reikia kažkur tai mesti garsą į salės galą, kad girdėtų visi. Reiškia, aš turiu labai artikuliuoti tiksliai garsiai. O tas man labai nepatikdavo ir kai aš matydavo aktorius kalbant, tai mane erzindavo visuomet tie garsiai tariami labai tiksliai raiškiai žodžiai. O tai yra profesija. Tai yra profesija. Dėl to Vaitkus mane fokusavo į statytoją Solnesą ir žinoma, aš kankinausi savo tikruose jausmuose. Aš kankinausi prisimindamas, kaip man buvo gaila broliuko, kai jis dūrė akį, kaip man buvo gaila dar kažkokių dalykų, kaip mane sujaudindavo vienas ar kitas dalykas. Aš apie tai galvodamas ir elgdavosi jau viduje, aš susijaudindavau. Tai kalbant apie vaikus, kurie ten statytų Solneso vaikai sudega, tai be abejo, kad mane taip sudirgindavo ir aš įleisdavau į save tą emociją, tą jausmą, kuri nebūtinai neturėjo uždavinio transliuoti kitiems, aš tik pats jaudinausi. Aktorius turi transliuoti, kad žiūrovas verktų, o aš pats šaltanosim. Tai man šitas neišėdavo, aš galėjau tik tai
pats susijaudinęs visą tą sakyti. Iš to susijaudinimo galbūt balse intonacija kažkokia tai ir girdėdavosi. Tai ir dėl to aš labai daug iškraudavau emocijų, daug labai atiduodavau savo tikrumo, savo, nu, kaip sakyti, tiesiog pasakykime, mėsos, taip sakant, tos, kurie kūniškai yra, tai jau nekalbant apie dvasinį dalyką. Tai dėl to labai būdavo sunku, nes reikia paskui atsistatyti, atsigauti po spektaklio. Tai aktoriai kažkaip lengviau atsigaudavo, aš pasižiūrėjau, man lygiai sekdavosi daug sunkiau. Aš grįždavau iš Kauno mašina, tai aš važinėdavau dar po naktinį Vilnių, kokius tai ratus darydavau, kad grįžti namo jau po to tik tai. Ir tai grįžęs namo, su visu paltu atsisėsdavau ant sofos, susidegė šviesą, tuomet prisnūsdavau, taip sakant, tik tai. Tai vien dėl to, kad aš nemokėjau, tos nebuvo tos technologijos, kaip reikia prieiti prie to darbo. Tai Šurna man vieną kartą yra pasakęs po kokio tai spektaklio, sako, Juozai, tu per daug atiduodi, tu neišlaikysi taip ilgai. Nu, tai galbūt ir buvo pavojus tam tikras, bet Vaitkui tai patiko. Jisai tą paėmė iš manęs ir naudojo. Ir kaip aš supratau pagal kritikus, kad kažkokį įspūdį matyti darė tie tokie psichofiziologijos įjungimai. Ir dėl to aš dabar, pavyzdžiui, kai žiūriu dainininkus, čia tokie visokie talentai, paskui ten X-faktoriai, aš senai galvoju, kodėl jie taip dainuoja, netiduodami jokių jausmų, jokios emocijos. Nėra dainuoja gerai, dainuoja kai kurie, balsas geras, bet nėra to, kad būtų kažkokia tai va, to mėšlo iš vidaus, kad, nu, kad būtų kažkas tokio, kad plyšt atrodo, to. Pasigendu. Aš pasižiūriu, pavyzdžiui, tikriausiai žinote tokią dainininkę Janis Joplin. Nu, kaip jinai dainuoja, tai tiesiog nu, kažkas tai iš jos veržys, atrodo, neišvirkščiai išsiverstoja. Ir tas yra, va, tai yra tikri dalykai, tie yra neįkainuojami ir neprarandami ir brangus dalykai, kurių ne kiekvienas duoda. Taip ir krepas taip pat reikalauja labai daug to kažkokio tai nu, emocinio atsidavimo, nes žmogus vienas prieš daugelį žmonių turi kažkaip tai papasakoti savo istoriją. Tai jeigu aš kalbėsiu mėkendamas, tai taip ir niekas ir neklausys. Reiškia, tai raiškiai kalbėti aš irgi nelabai moku, nes aš neturiu tos mokyklos, tai aš tada galiu savo kažkokį tai emociją tą padaryti. Tai dėl to, matyt, Vaitkui tai patiko ir jis fokusavo į mane, o aš fokusavau į žiūrovus. Ir šiandien ir Oskaro nėra jisai gastrolėse, bet jisai lygiai po krepo tą patį pastebėjo ir jisai norėtų toliau su jumis dirbti, bet vat ir krepo situacija, kokia žiūrėkit, ir Sverdiolo užfiksuota, ir jūsų interviu, pamenu, kažkokį perskaičiau su vienai žurnalisčių, kur pasakote apie panašią būseną, kaip sunku grįžti po vaidmens į save, tai man tai irgi darė įspūdį. Aš pamenu, ne visą laiką galėdavau tą spektaklį žiūrėti, nors mačiau kelis kartus ir labai pergyvendavau. Va, žinodavau, kad šiandieną jūs vaidinate krepą ir kaip jūs ratais kvadratais grįšite vėlgi namo, nes čia matyta būsena po tų sudėtingų vaidmenų, jinai besikartoja visą gyvenimą. Tai, bet jinai, žinokit, yra, nu, kaip jūs teisingai sakot apie technologiją tam tikrą, bet jinai yra, jeigu jisai būtų techniškai jums lengviau išeiti, tai mes, nu, kaip užuostume tai ir mums nebūtų. Mes esam vampyrai žiūrovai ir matyt, mums reikia iščiulpti iš aktoriaus maksimumą ir mums patinka, kad jūs sunkiai sugrįžtate į save. Vat yra tas momentas. Vaitkui irgi patikdavo. Man atrodo, kad Vaitkui būtų didžiausias idealas, jeigu, pavyzdžiui, aš ten vaidindamas Solnės arba Šarūną, sprokščiau iš tikrųjų ir taškyčiau visus savo visokiamis žarnomis ir taip toliau visą salę. Tai čia būtų jo toks jau, tiesiog patenkinčiau visą jo kaip režisieriaus tokio, nu, egoisto reikalavimą. Tai būtų efektas. Aš
Pavyzdžiui, jūs galiu pacituoti, kur irgi čia kitur jūs pasakėte, man atrodo, teatro sąjungos susitikime, kur iš esmės krepo vaidinti negalima, galima tik egzistuoti. Pradžioje galvojau, kad vaidindamas krepą išsivalysiu, išmesiu iš savęs šiukšlės. Einant po spektaklio namo, jaučiu, kad lengviau. Reiškia, kažkur bent dalį šiukšlių išmečiau. Bet kur aš išmečiau? Kas jas suėmė, surinko? Reiškia, žiūrovas. Bet toks įvyksta paradoksas. Jūs mums šiuo atveju atiduodat šiukšlės, bet mes irgi valomės. Tai čia nėra iki galo šiukšlė. Čia toks vat įvyksta kaip laboratorijoje, kaip chemijos kažkokiam. Tai neveltui vat Nekrošius, dėl to chemikas buvo. Man tai irgi labai ypatingai po mirties aš prisiminiau tą specialybę pirmąją, nes tas toks kažkoks lakmuso popierėlio patikrinimas. Tai čia toks abipusis. Kiek jūs išmetat, tiek mes pasiemam ir atvirkščiai. Kiek mes išmetam, tiek jūs pasiemat. Čia toks kažkoks gyvenimo, žodžiu, atpažinimo menas vyksta, kad mes atpažįstame save per jūs. Tai man, pavyzdžiui, viskas įdomu, ką jūs sakote, dėl to aš bijau visko dar ir toliau klausti, aš galvoju, gal čia, kadangi Mila Sandra paklausė kai ko, tai gal dar suteiktume žiūrovam galimybę pakamantinėti. Tokių galimybių labai nedaug. Tai dėl to prašau. Ne, suvaidindavom mes tą kartą, kai suvaidindavom, ir reiškia, mes neišsilakstydavom taip jau, kad greit išnykstam, nepažįstam vienas kito, kaip dabar įvyksta paprastai. Tuomet mes užmėgdavom draugystę, todėl kad filmuodavo labai ilgai. Filmuodavo 4-5 mėnesius, kartais ir ilgiau, kartais ir 9, ir jeigu ten užsimėgdavo meilę, ir apsivesti suspėdavo, ir dar net vaiką pagimdyti suspėdavo per tą laiką, kol baigdavo filmavimas 2 serijų, tarkim. Tai ir ta draugystė tęsiasi ir, sakysime, iki šiol tebevyksta tie susitikimai arba bendravimas kažkaip laiškais ar kaip nors kitaip. Dabar kas vyksta, tai jau, žinoma, ne. Anksčiau tai būdavo taip, iš tikrųjų, bendravimo daug būdavo. O dabar tai 12 valandų atidirbi, greitai tik tai visi po filmavimo kaip vėjas nuputė, švaru, nieko nesimato, visų durys mašinoje tik taukšt, visi ir dingo. Nieko. Nusifilmavo ir galvoju, o koks vardas to mano partnerio, koks, kas jis per žmogus, nieko negali žinoti. Tai dėl to tos mielos damos, su kuriomis man teko dirbti kartu, o iš tiesų tai buvo pačios Tarybų sąjungos kino žvaigždės, gražuolės, jos visos buvo mano žmonos. O Vita žinojo, kad taip. Bet jos tai buvo tai žmonos kine, tai čia ant celiuliozės, taip sakant. Tai, bet kiekviena turėjo savo kažkokiu tai savotiškumu. Ir be abejo, kad vienos labai paprastos, kitos su ambicijomis, trečios kaprizingos. Labiausiai kaprizinga buvo Anastasija Vertinskai, kuri kažkaip tai labai nedraugiškai elgdavosi, visada bandydavo stambų planą ant savęs persitempti kaip nors. Tai
Bet, nu ką, aš vyras nekovosiu su jie, tegu nori persitraukti tą stambų planą savęs, tegu traukiasi, aš nainu už nugaros jai pastoviu, tai jeigu taip nori, tai man negaila, tegul. Nijolova tai buvo tokia provokatorė, jinai labai, labai gerai nusiteikusi, linksma moteriškaitė, kuri, taip sakant, visuomet krėsdavo štukas kokias nors ir triukus, kad kaip nors išvesti iš pusiausvyros partnerį, pavyzdžiui, atsistoja prieš šiais kamerą ir bando kažkokius nors juokus sakyti, nors man reikia rimtai ten kažką tai daryti, o jinai mane ten juokina atsistojus antroje pusėje kamerą. Tai, nu, tokia padauža. Bet tik tai tie, kad kartais būna tokių fizinių nesusipratimų, tarkime, kai su Ahedžiakova tokia aktorė, nuostabi aktorė, jinai vaidino 3 kartus mano žmoną. 3 kartus mano žmona. Ūgis jos man iki čia. Maždaug. Ir atsimenu, su jie, kai paskutinį filmą mes darėm, tai buvo tas filmas, vadinosi, Griešnik, nusikaltėlis. Toks juokingas filmas apie tekintoją, kuris visą dienos normą atlikdavo per 1 valandą. Tai kai pagal jį keldavo išdirbę normas. Tai visi tie jo kolegos darbininkai sakydavo, Pietė, bėk iš čia. Tai jis užlipa ant gamyklos stogo, geria kefyrą, valgo bulką ir laukia, kada pakvies toliau dirbti. Bet jis toks buvo puikus darbuotojas, kad jį persekiojo kooperatyvai tuomet kūrėsi. Ir persekiojo tokia viena moteriškė su baltu Mercedesu, kuri norėjo jį pačiupti savo garažą kaip remontuotojo mašinų. Jį persikėjo pastovė ir vieną kartą sugavo, aprengė baltų kostiumų ir pasisadino į savo baltą Mercedesą ir vežasi į tą savo kontorą. Ir tuo metu eina kaip tik tai ta mano žmona Hedžiakova ir pamato, kad sėdi Pietė baltą Mercedesą. Ir jis pamato, Pietė, bėga paskui šaukti, bet nepavėžinama. Ir paskiau tik tai jis greit išlipo iš mašinos ir bėga nuo jos, o jinai vejasi. Nu, jinai kažkur jis ten pasislėpė už kokių tai džiaut pakabintų rūbų. Ir kai jinai pamato, jis apsimeta, kad jis skaito laikraštį. Sako, nu, Pietė, ką tu čia da. Tai jinai galų galę jam nuperka gitarą ir sako, užrakina sandėliukį, dabar tu čia jau niekur nelakstyk maždaug. Bet jinai po darbo ateina jo pasitikti. Ir taip ilgai aš pasakoju vien tik dėl to, kad norėjau pasakyti, kad tada po darbo, kai mes einam, tai vaidinant, jinai sakė man, Jozas, galima, tu eik gatvę, o aš eisiu šaly gatvę, aš būsiu šiek tiek aukštesnė. Sakau, ne, taip darysim, kaip yra. Tu būsi tokia, aš būsiu toks ir mes eisim abu ramiai gražiai gatvę. Tai jinai labai dabar yra skriaudžiama, nes jinai visiškoje opozicijoje prieš dabartinę valdžią Rusijos ir labai labai liūdnai gyvena, ją persekioja labai. Tai su Marina Nijolova vėlgi reikėjo mums vaidinti visiškai netikėtai, sakysim, ir kasti duobę man po kojomis arba jai statyti plytą, kadangi irgi ūgis netitiko, reikia stambų planą daryti, kad abu aktorių veidai matytųsi stambiam plane. Tai jeigu jinai stovės lygiai su manim, tai bus arba jos kakta mano smakras, arba, žodžiu, niekaip ne. Tai tada jai plytą pastato, arba mane įkasa dobutėj. Bet pastatė tokią dekoraciją, ruskaja izba. Dekoracija pastatyta buvo tokia, dailininkai kažkaip nesusivokė, kad langai labai žemai prie grindų. Ir dabar yra tokia scena, mano personažas pravažiuoja iš Turgaus, parvežė savo mylimai moteriai, savo žmonai, daug skarelių ir jisai čia mėto, čia tau, ir šitą tau, ir šitą tau, ir ją vinioja čia. Ir operatorius sako, mes negalim filmuoti tos scenos. Ir jisai, kodėl? Todėl, kad gaunasi, kaip? Gaunasi tik tai lango viršus. O visą pačią langą po kadru, nesimato jo. Tai ką dabar daryti? Nuleisti grindis reikia žemyn. Oi, tai čia yra savaitės darbas, nieko čia nebus, reikia kažką galvoti.
Paskui sakau, o žinai ką, na, Radijon, davai, ja na kalienkach būdu chadyti. Reiškia, tai mes su Nejolova, aha, sakau, o gerai, galit pavaišyti keliais, galim pavaišyti, čia kažką pririškit mums, reiškia. Nu ir mes keliais vadinam tą sceną, reiškia, sukomės čia visur keliais, aš mėtau ant jos tas visus, tai tokios visokios stambių planų, žinoma, tai visokios technologijos. Dar truputėlį apie Freindlich prisiminkit, ką aš labai įdomu. Alisa, nu, nuostabiausia. Nu, Freindlich irgi labai nuostabi aktorė, labai puiki, kaip profesionalė, bet jinai tokia tiksli ir, pavyzdžiui, jinai niekada nesikišdavo į tą procesą režisūros. Kitos kaprizingos, jos ten bando kažkaip aiškinti, kad vat jau tik tai iš to šono filmuok, arba iš to, arba taip, arba kitaip. O Freindlich visiškai nesikirdavo. Jei pasakė, taip vadinti, gerai, a, taip reikia, gerai, aš taip padarysiu, taip reikia, gerai, aš taip padarysiu. Taip, bet mes su ja susipažinome per pačią pirmą filmavimo dieną, susidraugavome iš karto. Tai buvo scena teismo salėje, kur mus išskiria. Ir mes taip sėdėm šalia vienas kito ant soliuko ir kalbamės kažkokiamis temomis. Ir pasakiau, kad, nu, bet, sako, jūs pats garsinsit savo vaidmenį. Sakau, nu, ne, Alisa Brunovna, sakau, negalėsim, pas mane akcentas yra. Ir kaip tai pas jūs akcentas, jūs gerai kalbat rusiškai. Sakau, žinoma, nu, atatinkamai gerai kalbu, bet iš kitos pusės jūs, pavyzdžiui, neteisingai kalbat, o aš tai teisingai. Ir jis sako, kaip aš neteisingai kalbu. Sakau, jūs, pavyzdžiui, sakote doš, o aš sakau dožd. Ir iš to gaunus akcentas. Jis sako, šuštakoja. O sakau, dabar jūs pasakė, šuštakoja, jeigu ir štožatakoja. Tai ir šitoks trumpa scenelė, maža scenelė mus labai suartino, kada mes, taip sakant, pasitikėjom vienas kitu ir labai, labai draugiškai, maloniai visą filmą dirbome ir nebūdavo jokių nesusipratimų. Tik tai vieną kartą atsitiko taip, kad nesugadino vieną sceną, kai jį labai turėjo pykti ant manęs, nes jau mes skiriamės. Jį kepa kiaušinienė ir iš tikrųjų scenai kepa kiaušinienė, o aš stoviu prie durų atsistojus, laukiu, kur jinai iškeps tą kiaušinienę, kad aš galėčiau kepti. Tai iškeps stoviu ir ten svogūnų primetė, taip tokia smarvė, tai aš pasiėmiau vatą iš kišenės, įsivinėjau susikišau į nosis, reiškia. Bet šiaip savo tik taip neturėdamas ką veikti. Jinai pamatė mane ir vietoj to, kad rėktų ant manęs, reiškia, jinai pradėjo juoktis barsiausiai, o čia filmavimas vyksta. Tai tuomet režisieriui atėjo mintis į galvą, jis nieko nesakė, greitai operatorius nuo jos nukreipė kamerą į mane stovinti prie durų. Ir ta scena ir įėjo į filmą. Ir po to jau tie kamščiai nosyje, labai režisieriui patiko ir mes naudojom tą detalę visame filme. Tai, nu, smagu būdavo kartai, žinoma, liūdna būdavo, kai būna traumos labai bjaurios, žiaurios, kurios dabar kartais atsiliepia, jaučiu, kad kažkas tai yra. Nu, tai tos traumos jos išmuždavo ilgam. Bet ką daryti? Arklio ar ne nuo žirgo nukritęs? Ne, tai nukrist nuo žirgo, tai čia yra jokun darbs, kaip sako žemaičiai, bet kartu su žirgu nukristi jau tada sudėtingiau. Jeigu krenti dar žemiau, nuo žemyn, pavyzdžiui, ten keletą metrų, 3-4 metrų žemyn, kaip mes drėbėmės su arkliuku, tai nuo skardžio, tai čia jau kainavo 1,5 mėnesio ligoniniai. Tai, bet čia jau liūdnesni tokie atvejai, kurių prisiminti nelabai noris, jie skausmingi yra ir apie juos gal čia nebe. O dėl to įgarsinimo, tai vadausia, ar ne pirmas Mikoliuką jūsų, ar ne naudojo jūsų balsą? Nu, paskui pradėjo naudoti ir rusiškai irgi jau garsino paskutiniu metu pats visus savo filmus garsinau, dėl to, kad
nebebijojau, nebebuvo to gosto standarto, kuris reikalavo tiksliai, kad būtų gramatiškai tiksliai pasakytas arba pagal visą skambėjimą sakinys ar žodis. Ir dabar laisviau į tai žiūri, dėl to nebėra tos problemos. Labai dar įdomu apie jūsų praeito savaitę, dar jūs važiavot į Rygą. Vat kaip dabar vyksta vis dėlto, kokiom kamerom filmuoja, be to, kad apie žmonių santykius truputėlį pasakėte, bet man įdomu dėl paties kino kaitos, kaip filmai yra kuriami, kas pasikeitė technologijų prasme, viskas daug greičiau, dėl ko daug greičiau, kokios dabar kameros yra. Kaip greičiau, dėl to, kad pirmiausia šviesos nebereikia. Anksčiau būdavo prožektoriai tokie vadinamieji digai, kurie su angliukais tokiais, reiškia, susėdavo angliukai, degdavo ten, skleisdavo ypatingai aukštą temperatūrą, degdavo šviesą. Ir tą šviesą nukreipdavo, tai veidą išbalo, karšta, prakaitas žliaugia, jeigu paviljonė filmuoja ir tiesiog būdavo kančia tie filmavimai, ne tai, kad taip savo ateini ir pasimaivai ir išeini. Tai būdavo ir pakentėti reikėjo labai stipriai. Tai dėl to, kol tą šviesą pastatydavo, kol tos digus reguliuodavo, kol atitinkami nukreipdavo juos, tai labai daug laiko užimdavo. Dabar jau šitų dalykų nebėra. Dabar vieną mažą prožektoriuką pasiėmė, galima sakyti, žibintuvėlio šviesą nukreipė į aktorių, gali nufilmuoti ir puikiausią sceną. Ir čia nieko daug nereikia daryti. Tai už tai greitai galima tą viską susukti ir dėl to daug paprasčiau dabar viskas. Aš galiu pats padaryti tam jie filmą, jeigu tik turiu idėją ir ką, turėdamas ką pasakyti. Tai čia labai paprasta dabar yra. Tik tai tiek, kad reikia tiek įdėti, kad tai būtų vertė, kad tai būtų kažkas tai ypatingo, o tai ne taip paprasta. Ir amerikonai dabar pergyvena krizę, nes Hollywoodas nebežino, ką daryti, jau viskas yra pasakyta. Ir į ką nukreipdėmėsi, dėl to populiarūs tampa dabar serialai. Serialai populiarūs dėl to, kad jie pasakoja paprastą istoriją, bet ne iš karto, o pamažu kiekvieną vakarą po trupinėlį. Tai tą galima tęsti metus, 2, 3, 4, kiek nori. Kol žmogus gyvas, tiek ir galima filmuoti. Tai čia faktiškai nėra problemos. Bet už tai irgi taip pat viskas lėkštėja, viskas smulkėja. Dabar jau ir Holivudo, sakysime, Holivude irgi tų asmenybių jau mažiau beliko. Jau dabar anksčiaugi būdavo kas ir De Niro, ir Nicholsonas, ir Brando, ir kas tik nori, būdavo pilna. Dabar pasižiūriu, kas DiCaprio gal, dar kažkas vienas kitas ir kažkaip nelabai ir matai daugiau tokių stambių asmenybių. Dėl to, kad viskas taip yra, kai daug, tai ir greitai, tai taip ir gaunasi, daug ir greitai. Trukdavo tos ekspedicijos jūsų filmavimo, kiek tos sesijos, nes kiek pamenu Regimanto Adomaičio dar... Žinatelis Eugenija yra irgi pasakojus, kad vaikai verkdavo tėtės balso, net pažindami, kai grįždavo po 2 mėnesių, ypatingai maži vaikučiai, kai auga greitai, tai nu, po to, aišku, jau atpažindavo tėtį, betgi buvo tokių matyti filmavimų ilgų, kada netgi vaikai įsigazdavo išgirdę tėtės balsą, tai... Ką teko jūsų šeimai patirti? Ar jūs ilgam išvykdavot, kaip vyko tie patys ilgiausi išsiskirimai su namais? Ne, tai jie labai ilgi nebūdavo, bet būdavo dažni grįžimai. Be abejo, kartais pasisekdavo ir šeimą su savim pasiimti, bet išvykimai vis tiek jie neišvengiami, jos vis tiek reikėdavo išvažiuoti. Na, bet, nežinau, pas mane namie tai viskas buvo kaip normalu, tik tai Vitas skriausdavo labai smarkiai, kadangi vaikai likdavo ant jos galvos ir visi šeimos rūpesčiai ir namų rūpesčiai griūdavo jai ant galvos ir aš parvažiuodavo, taip sakant, į visą tvarką, į visą tą sutvarkymą, tai tik tai pasikeiti rūbus ir vėl dingsti, tai...
nu, tą graužatį aš jutau ir tebe juntu, tai čia jau to netimsiu, su tuo ir iškeliausiu, bet o daugiau, kad ten man kažkas tai stebėtųsi, kad va pamatė ekrane mane ir nudžiugo labai smarkiai, tai man atrodo, kad tokių dalykų nebuvo. Tai tik tai, na, nežinau. Man būdavo smagiau sužinoti, kad parvažiavus pamatydavo savo Martyną ir Namavičiaus, seno Namavičiaus sūnų Andrių, trešniai lipusius, tai ten kaip špokai tos trešnės lesdavo. Tai man maloniausias jausmas būdavo grįžti pamatyti. Tai, o kai dukra gimė, tai jau tada buvo, nežinau, kažkoks tai neišpasakytas jausmas, kur atpasakot neįmanoma. Tai kai jau galėjau su ją kalbėti ir vaikščioti, ėjom Tauro kalnų ir jinai pamatė ant Tauro baro ant stogo tokius kupolus. Ir jinai sako, tėti, žiūrėk, kokie košišiai kiaušiniai. Tai man labai buvo gražu. Aš atsimenu dar irgi, kai galvojau, įdomu, kaip atrodo jūsų sūnus, kaip būtų įdomu susipažinti. Buvo. O žinote, šiandieną, kai laukiau jūsų prie bibliotekos, prisiminiau Rūtą Staliliūnai irgi vėlgi tuos laikus, kai šita biblioteka lūžo nuo žmonių, nes va, į keturakio eilę skaitė būtent ant laiptų. Nebuvo jokių solų, jokių pasėdėjimų ir va, žmonės aplipė, kaip kokie špokai ant tų visų įsidėstę. Ir va, tiesiog, va, bet iš tiesų, va, tais aktoriaus kultūra, suprantat, ne dėl to, kad Rūta Staliliūnai, tai tokia kaip vaikščianti Barbora Radvilaitė, bet jūs visi tokie buvo, suprantat, tokie įkūnija kažkokios tokias, kaip dievai, kaip graikų kažkokie dievai. Ir va, būtent Mažvydo biblioteka, pirmiausia, buvo siejama ne vien su knygomis, bet būtent dar kažkaip su aktoriais, su ta kultūra. Čia kažkaip buvo labai daug integruota. Nu, Rūta puikiai valdė balsą, jinai turėjo labai gražią dikciją ir labai gražiai skaitydavo. O aš to nemokėjau visiškai ir dėl to aš niekada neišdrįsdavau garsiai kažką skaityti. Tiesiog man būdavo išgirsti savo balsą ir dėl to aš net garsinti nenorėdavau. Kas nori, tegu garsina, man nebereikia, kad tik tai manęs paliktų ramybėje. Ir tas mano balsas buvo šlykštus kažkoks, tai bjaurus. Bet vieną kartą mane Ričardas Mikutavičius rašė tokius eilėraščius, kunigas, kurie būdavo samizdatų išleidėmi, jis pats išleisdavo tokias knygas. Ir kažkaip vieną kalėdų rytą televizija pakvietė mane tiesioginę laidą paskaityti Mikutavičiaus tos pasikalbėjimas su medžiu. O ten tokie keturieiliai, trumpi tokie, po tris žodžius eilutės, reiškia, tokie kaip keturieiliai. Ir aš dabar atėjau, jau mikrofonai jungti, jau laukiam komandos, pradedame, aš galvoju, kaip aš čia dabar skaitysiu, aš net nesuprantu, kaip tą reikia daryti. Tai aš tada taip paniurnėjau, kaip Poteris, žinot, kaip būna, vat, Poteris, kiekvieną karoliuką kalbi ir kalbi, pauzę padarai, toliau kalbi, ta viską įrašė. Ir grįžau namo, po 3 valandų skambino Mikutavičius, sako, oi, kaip tu gerai paskaitei tą mano poeziją. Tai viskas, dabar skaitysim, kartu važinėsim ir skaitysim. Tai ir Šiauliuose skaitim, ir Kaune skaitim, ir buvo viskas gerai, kadangi mikrofonas buvo arti. Ir staiga menininkų rūmose, dabartiniai prezidentūrai, susirinko visi mūsų geriausi poetai, visos žvaigždės, ir ten turėjom skaityti, ir aš skaityti turiu Mikutavičių. Ir aš atsistojęs tą pačią, naudodamas tą patį dalyką, ir skaitau tyliai, tai Poterius skaitau, staiga girdžiu, nesigirdi, viskas mane papjovė ir aš daugiau nieko nebegalėjau skaityti. O dabar tai aš skaitau, aš beržas,
lietuviškas beržas, išbridęs iš pievų nakties, sustojau ant mūšių didžiausiojo kelio su plieno dalgiu ant peties. Ir audra, ir giedra, ir viską praūžęs girdžiu aš tyliais vakarais, kaip skleidžiasi naktys žalioj mėnesienoj baltųjų aušrų pumpurais. Purienos kaip taurės auksinės, sudužę, nukrito po kojom iš mano širdies. Aš viską praūžęs, rūkais užsirūkęs, geriu žaliavyną nakties, geriu žalią tylą, geriu žalią šilą ir apsvaigęs einu. Tai aš tau savo taip treniruojęs kiekvieną rytą, prisimindamas Paulių Širvį, kurį sutikdavau prospektą ir sakydavo, nu sveikas, tai matau, kad eini labai susirūpinęs kažkur į tikrą tikslą, tai žinai, norėčiau paprašyti, gal tu man galėtumei čia kaip nors vieną stiklinaitę parūpinti. Tai sakau, žinoma, Pauliu, užeikime į valgyklą būtinai tą viską. Tai Paulius Širvys man vienas iš tokių šilčiausių, mėliausių lietuvių poetų. Dar žinau vieną rusišką tokį, mane savo laiku labai jaudino egzistencializmo kūrėjai, tai Sartras, visi kitokie, Jaspersai, Kamiu ir Marseliai ir galiausiai pasirodęs Apolineras, jo labai pavėluotai Sovietų Sąjungoje išėjo, kada jau mes žinojom apie egzistencializmą šiek tiek, kadangi buvo išėjęs rusiškai knyga Slava Sartro, ir tai buvo pardavinėjama draugystės knygynė, kuris dabar irgi taip yra. Tai man tą Apolinerą Maskvoje, užėjusi knygyną, pardavėjas sakydavo, vai, hatyti vat etų knyžičkų, ištrauki iš poprekystalio. Sakau, nu da, hačiu, ja vam srazu dvie, vai, kamu nebūt padaryti. Tai užėjau į kitą knygyną vėl, a vai, hatyti vat Apolinerą iš altolika što, vat ja vam astavila tut. Iš karto man tris knygas. Tai parsivežiau 10 knygų, paskui visiems skaišėjo po nosim ir sakydavo, tu paskaityk, tu pažiūrėk, kaip tai yra. Ir aš atsimenu, kad aš nediktavau, deklamavau savo to šlykščių balsų, vot javės pirid vami, исполненный здравого смысла, знающий жизнь и все то, что живые могут о смерти узнать. Tai man tokį įspūdį darė. Ir aš galvoju, kodėl nesijaudina kiti, kai jisai lūtą skaito. Man taip atrodo kelia jaudulį. Tai pripratau prie to savo šlykštos balso. Žinau, nežinau, kaip ten Vita pakenčia jį, bet aš tai jau pripratau. Daugiau nieko nepadarysiu, nepakeisiu jau dabar jo. Koks yra, toks yra. Pažiūrėkit, koks vertimas. Pavyzdžiui, man atrodė vienu metu, kad yra visiškai apie jūs. Po to galvo velnė, aš čia visai neaišku, ko aš čia įdėjau, žodžiu, zonos ištrauką. Akies vizdys Kristus iš 20 amžių pavyzdžio šis viską išmoko ir virtęs paukščiu, jis kaip Jėzus į orą pašoko. Velniai pragaruose galvas aukštin iškėlė, kartoja šis amžius, mėgdžioja Simoną Magą iš judėjos, šaukia vagė kepurė dega ir dega batai. Angelai sukasi aplink šį dailų akrobatą. Man kažkaip atrodė, kad tai apie jūs parašyta. Apolinero. Nežinau, apie akrobatą tai tiek, kad galima prirašyti, kad ne visai tiesiai vaikštau. Viena koja pradės skaudėti, ta, kuri buvo sulaužyta labai smarkiai. Tai klibikščiuoju kartais, kaip kokią dieną. Tai šitaip
Nu, bet jau man atrodo, mes čia per daug jau. Va, aš irgi, aš tiesiog noriu, vat, dar ir gal jau reikėtų... kažkas lyg atrodė, norėjo klausti. Ar prašau. Aš nežiūrėjau visiškai beveik. Dabar daug filmų, pavyzdžiui, kurių aš net nemačiau. Nes jūs jau išeinat nusibodai, o ne? Ar turit reikalų? Gerai, gerai. Tai mes irgi baigsim toj. Tai, nu kaip, nu, kažkaip savęs nebepastebė, žiūri tik tai, ką kiti daro, ar kaip filmas ten klostosi, bet jau savęs aš nebematau beveik, man vis tiek atrodo vienodai. Tik barzda ilgesnė arba trumpesnė. O kartais ir nukirpti, o dabar nukirpo, kai vaidinau tą feldmaršalą Paulių von Hindenburgą, tai nuskuto man barzdai, priklyjavo labai didelius ūsus. Vokietijos prezidentas, kuris Hitlerį paskyrė reichskancleriu. Tai labai keistai pamačiau save, o Vita iš viso negalėjo žiūrėti dvi dienas į mane. Tai galvoju, koks urodas. Tai kaip pripranti vienaip, kažkaip žiūri į save, pripranti, taip yra, paskui staiga kažkas tai atsiranda. Nu, ir žiūri, kad tu esi kitoks. Bet, nu ką, turi susitaikyti. Ir dabar metai eina, metai, kaip kraunant ant manęs savo pėdsakus visokius. Ir nori ar nenori, reikia priimti tai su visokiom bėdom, su visokiais džiaugsmais kabutėse. Bet kartais koks tai grūdas dar pakliūva ten kažką tai padaryti, bet... Tuo azarto jau nebėra, koks anksčiau būdavo, žinoma. Ir kartais pagalvoji, kad turbūt taip ir turi būti, kad žmogus pamažu turi pratintis prie to, kad teks palikti šį pasaulį. Tai dėl to tas įdomybės iš tavęs ir atima po trupučiuką, kad vis mažiau jų liktų. Tai kaip Sokratas atsakė vienam mokiniui, jis paklausė Sokratų, kaip pasidaryti turtingam, sako, gal reikia pasiskolinti iš ko nors didžiulę sumą, nu tai kažkiek galima, ne, man labai daug reikia, kad pasiskolinti, sako, nu, iš ko man pasiskolinti, Sokratas sako, iš paties savęs pasiskolink iš savęs, kai iš savęs pasiskolinsi, tada suprasi, kiek tu gali atiduoti, kiek tu negali atiduoti. Ir tai iš tikrųjų, tik tai dabar supranti, kad daug dalykų nebereikia, jau reikia atsisakyti, jau reikia viską taip mažinti, kol galiausiai ateis tą akimirką, kada pasakysi, nu, ate, ir viskas. Tai, žinoma, tai yra kiekvienam individualus reikalas ir kiekvienam bus sunku tą padaryti. Taip atrodo, kad mes visi dabar bendrai kartu gyvename, bet atsidūrusi visiškoje vienatvėje, pilnoje vienatvėje, kada jau niekas ir pagelbėti negalės, nors ir labai norėtų, tai prie to reikia kažkaip tai priprasti. Bet kodėl aš tai liūdnai čia užkalbėjau? Dabar. Ne, teisingai. Tai dar klausimų. Gal dar temą kokią norėtumėt paskutinę, kad paliestų? Ai, tai va, klausykite, kokie, va, aš tiesiog prisiminiau ir tikrai, va, ir jūsų viena iš paskutinių žiemos nuotraukų, va, Čiurlionio gatvė, tai labai ir Milašiaus visą Fontainebleau parką priminė Paryžiui, pagalvojau, kaip gražiai, va, iš tiesų jūsų ta gatvė yra maža to, kad labai daug fotografuojat ir labai daug gamtos ir kaimo, bet Čiurlionio gatvė tai kaip ir laiminga turėtų būti, nes ten per tiek metų aš pagalvojau labai daug kampų Čiurlionio gatvės yra užfiksuota jūsų
Ir kokių gražių nuotraukų tiesiog galima būtų atskirą parodą daryti. Tai Čiurlionio gatvės. Aš Čiurlionio gatvė dėl to fotografuoju, kad pamaniau, kad galbūt kuris nors meras pamatys ir sugalvos, kad aha, reikia patvarkyti Čiurlionio gatvę. Ir aš pasistengiu visada fotografuoti tas išlūžusias vietas, kur šaligatvė ištrupėjo, kur ten kažkas tai tokio, kad gal ten yra 11 numeris, prie 11 namo yra tokia kolona, kuri virsta jau, tai vietoj jo, kad ją pataisytų, parėmė tokiu vienu vamzdžiu. Ir tas vamzdis parėmės laiko jau tą koloną, kokį, turbūt 5 metus tikriausiai, nedaugiau. Tai aš jau fotografavau daug kartų. Ir aš dabar galvoju, Facebook'e matyti ne visi mato. Aš galvoju, kur man reikėtų va, tas visas nuotraukas surinkti ir kur jas pakabinti. Nes aš dariau tokią parodą sienos ir žmonės, kur visas atsilupusias sienos Vilniaus fotografavau. Visokios ten tokios aptrupėjusi ir taip toliau. Ir sutikau Zuoką su dviračiu važiuojančiu prospektu. Jis sustojo, pasilabinome. Ir sakau, merė, sakau, ateikite į mano parodos atidarymą sienos ir žmonės. Sakau, pamatysit apšepusį Vilnių. Tai jis kaip apšepus. Sakau, tai yra apšepas. Tai jis buvo atėjęs. Bet po to Vilnius vis tiek nepasikeitė. Tai buvo apšepas. Čia ne ta paroda, kur buvo miestas, kurio daugiau nematysim. Nematysiu. Ja, tai nu, dar skubėkim pamatyti, nes jau greit nebebus. To bus išlaižyta viskas į saldainių popieriukas. Mane piktumas ima, kaip mūsų miestą gadina. Ir aš nežinau, kur valdžia žiūri, kur žiūri architektai, kur žiūri tas pagrindinis architektas, kuris neturėtų leisti tam tikrų dalykų daryti Vilniuje. Ir iš viso, jeigu yra uždrausta Vilniuje, yra įtraukta į UNESCO, tai reikia ir saugoti tokį, koks yra. Dabar staiga išdygsta tam tikroje vietoje kažkoks tai namas. Aš negaliu atleisti niekam ir piktumas ima, kada, kaip ta gatvė vadinasi, kuri Mikalojaus bažnyčia eina ten. Kur Černiūtės galerija yra. Tai ten tokie uždarytas baras dabar jo atsiėmė Dominikoną ir kas ten. Tai ten tokia lenkta gatvė buvo. Ir ta lenkta gatvė ten buvo darželis toks ilgom kojom, labai negražus, nes grabnas, kuris gadina visą vaizdą. Ir ten buvo užtverta tvora, buvo griuvėsiai. Tai dabar pastatė kažkokį idiotišką namą kampu į šaly gatvį. Nu tai kas galėjo leisti šitokį dalyką, kada reikėtų namą apskritą daryti, pagal gatvę išlaikyti. Ir visur, kada, pavyzdžiui, statant kampą namą, tai būtinai kampu. Tai pažiūrėkim, 20 amžiaus net pirmoji pusėje, visur kampas būdavo nupjautas, arba apskritas, arba nupjautas. Dabar prie Lukiškių aikštės pastatė tą Hilton būtinai viešbutį. Vėlgi kampas. Antroje pusėje gatvės stovi tas rūžavas namas su to žmogeliu, kuriam kelnytės užmovė, ar ką ten nežinau. Tai reiškia, jis irgi pusė apskritas. Tai taip gadinamas miestas yra tiesiog siaubas, kaip gadinamas. Aš nežinau, kam reikia duoti kaktą, kad pasibaigtų šitie reikalai. Na jau čia prasidėjo politika, tai gal jau reikėtų. Tikrai, tai viskas, ar ne? Daugiau jo, turbūt, tai labai ačiū.